Or is Tigrado Boost Experiences? Boost Experiences. Iarăși Experiences. Nesiu, viskas, motor. Sveiki sugrįžę ir šiandien iš tikro pratęsime Vaidoto drifto pamokas, tai va už manęs stovi kompaktas, beveik paruoštas. Tai reikia pakrauti akumą, reikia užmesti kitus ratus, pagaliau nupjovus spyruoklės ir priekyje, tai va viena spyruoklė, antra spyruoklė. Tuo pačiu gal išlengvinsim ir galą, nes tikrai galima išmesti truputį plasmasų ir taip turėti lengvesnį automobilį. Tai manau negaištam laiko, kimbam į darbus ir lekiam į autodromą. Tai va, atvažiavom į vietą, su mumis Vaidotas, antra pamoka, ar atsimeni, ką nors iš pirmos vat, klausimas? Neužgest, nes vėl silpnas akumuliatorius. Jeigu užgesi, gali būti, kad neužsikursim. Kroviu, aš tikrai kroviu, bus kadras, kad kraunu, bet kažkas negerai. O šiaip daugiau nieko neatsimenu. Tai va, tai vienu žodžiu pradėsim gal nuo saulutės, žinai. Ai. Vienas paprastas apskritimas, turim daug daugiau vietos, aš manau, nėra taip baisu čia. Nėra furgonų į ką atsitrenkti. Gali varyt max, automobilio negaila. Aš siūlau dabar tau šiaip ramiai apsivažiuoti, priprast vėl prie automobilio. Baisiausia dalis dabar. Jo, priprast, kad vis dėlto ne automatas. Žinai, kas yra su šitom mašinu man bent jau? Nėra jautros gazas, žinai. Aš pripratęs, kad taip paspaukti. Čia toks biškį, jo, aš irgi dabar važiavau. Lagina. Dilėjus, žinai. Dilėjus, sakyčiau. Svarbu momentum pagal. Kurie gali tik flikinti. Aš siūlau dabar šiaip, apsivažiuok visą aikštelę. Tai va, Vaidotas jau daro apšilimą. Esame Vilniaus automechanikos ir verslo mokyklos autodrome. Spotas tikrai nesveikas, galite čia atvykti pasimokinti ekstremalaus vairavimo, ką mes ir padarysim. O taip pat galite realiai stoti į mokyklą ir išmokti visko apie automobilius. Linkas žemiau video aprašyme. Mažai gal apsuko ir jis pats kažkaip priduso. Ai, gal mažai apsuko pat. Ne, mažai. Gali mažesnį tokį apskritimą bandyti. Pirmu daugiau užmesi, prisiminsi, kad ten susigaudai, gal diržą dar užsakai. Neskraidysi po tokie. Bet aš noriu, kad man išspjaut. Gal pirmus ranus padarom kartu. Priminsiu, ką daryt. Pasakysiu, kiek rodo pas mane RPM. Ką tu šiaip prisimingas? Heart rate 140. Daugiau gazo, bet drąsiai. Vietos turim. Nice. Gerai. Labai gerai. Gali kitą pusę pabandyti. Kitą pusę visą. Jo, kad neužsikirstant to. Oi, sankamą degė. Gazo. Gali pabandyti tada į kairę dabar, pažiūrėsim, ar gausis. Ne, noriu biškį išmokti, biškį. Gali, nevažiuoju kiek. Mėnesį gal. Žinai. Vienu tos turbūt, bet gerai, tas. Opa, vaidu. Gerai, pulsuoji, masažuoji. Labai gerai. Va ir gerai pradžiuoti. Driftoras pusės. Nes pat tai pradžiai failas biškį, bet iškart susigaudi ir toliau pasiemi. Dabar reikia išmokti kitą pusę. Pabandyk pradžiai vėl tada į kairę, vieną ir tada į dešinį. Negaliu. Nebegaliu kažkodėl. Jo, buvo prasčiausias, nežinau, nedėsim šitą turbūt. Ne. Per mažai gaziuko, nes padangų tai čia nėra, čia realiai gripo irgi nėra. Ir skill. Skillai atsiras. Jaudinas truputį vaidelis. Padarėm trumpą pertraukėlę, pasikalbėjom, kas gerai, kas negerai, bandom dar kartą. Stresuoju, vaidelis, nori iš kartys perfect runo. Nu, neįmanoma, iš tikrųjų, to perfect runo pirmų važiavimų padaryti. Opa! O gal ir įmanoma.
gerai, gerai, labai gerai, kad plačiau, agresyviau, labai gerai. Man tie posai k***inės šitose. Viena klaidelė, kad dabar tu bandai iš vairo vos neužsimest. Žiūrim. Žiūrim. Nepyk, Norbertai. Galim pabandyti užstumti iš tikrųjų. Atbulinį užsikursi? Lemba turbūt neužsikursi. Nečiau viskas motorui. Techniniai nesklandumai. Pats mokinys va. Nešas įrangą. Bandysi? O numeriai gali matytis? Vaidas vairuoja Opel. Drygst. Drygst. Va jum drygst. Nepasieks laidai. Ne, pasieks, pasieks. Gal užkurt reikės. Turėtų kurt, man akumą, žinok, vienas galingiausias. A ne? Jokiu, man mašina rūksta. Čia kažkas duodam biškį pasikrauti. Šviesas išjungtas. Šviesas išjungtas. Vis ten tie posakiai užsidega. A. Tai gal jie ir suvalgo viską. Bet kaip taip? Tai kaip taip? Prisikūrėm, šiaip ne taip, kompaktą. Lakūnai bolidą. Jo, šokam į vidų. Dėdė Vaidus pasakė, kad man jaukiau, kai Norbertus įdėvi į šonę. Opa, gerai. Va, iškart geriau. Būtume ištempę. Būčiau ištempęs, turbūt. Jo. Bet jau geriau, kai didesniu greičiu važiuoju. Jau baisau. Apie šį greitį pamatėl reikia, ne? Jau, vat iš tokio greičio gali. Plutos net buvo. O. Čia matosi. Gerai, čia. Prisistatyk. Sorry, sorry. Norėjau dar šovo. Nesimačiau, kad nepaliesi. Nes, žinai, stumia priekį ir tu nelabai klausai, ką aš sakau. Aš neklausiau jau tikrai tuomet. Palys tulpus. Nes šiaip gražiai gaus, viskas gražiai gaus. Vat, mano atrodo. At, čia arti, arti, ei. Baisi iš tikrųjų. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Matai, tu jau labai greitai imi didelį. Tau stumia priekį ir tu neužmeti galvą. Gera žinia, gali pabandyti į kairę nebent, nes ana padanga dar gyvesnė. Vieną kartą į kairę, keičiam padangas ir tada einam link kitos užduoties. Pabandysim į kairę, jeigu viskas gaunasi, judam vadin ten. Baigėsi padangas. Girdėjau, bet norėjau toliau, bet negražiai šitas labai. Nu, matai, jau sunku, nes padangų nebėra. Ui. Keičiam ratus, šeriam toliau. Padangos pakeistos, užmetėm R16. Tokios irgi prie mirties, bet bus bent jau lengva važiuoti. Dabar pakeiskime vairuotoją. Pats padarysiu kelias saulės, patestuosim padangas, ar viskas normaliai, ir tada judėsim ant
Po to tokio didesnio posūkėlio. Gal vėl į kairę, arba ne, per dešinę, užkilsim į viršų. Nice. Ai, žolį laisino, tai. Neauga vis tiek niekas. Dabar iš tikrųjų tau bus experiences. Bus experiences. Geras experiences. Esmė, kad čia net neužmeto automobilio, tiesiog šlapia danga. Varyk iškart, flicking. Max. Durnus. Ne, jokau, ramiai apsivažiuot, pasitestuot. Bet tai prasme, neduot nei gazą. Ne, aš pats nevažiavęs, tai pažiūrėsim, ant kiek ten slidu. Va. Turėjai nesusisukt. Slidu? Žiūrėjau, tu prasme, kiek ledas. Tai vat pažiūrėsim, ar išvažiuosi. Po to įdomu bus apsikeisti, iš tikrųjų. Čia nereik driftinti jau. Ne, čia ramiai išvažiuoti ir tame esmė, kad tave užmes. Ir tu turėsi tą tolygų kampą ir išlaikyti, kad išvažiuotum. Manau iš tikro, kad daugam yra vertinga atvažiuoti į tokią vietą ir pasimokinti, ką reikia daryti tam tikroj situacijai. Opa, vaidelis lekia. Pabandysiu aš prasilekti, pažiūrėsim, ar čia tikrai taip sudėtinga ar ne. Visai gaunasi, sakyčiau. Ir neblogai čia mokintis, nes viskas labai lėtai vyksta. Tai manau, gali dar pabandyti. Du runai ir duosim įvertinimą. Kvalifikacija, du važiavimai. Aš nemok net sankabas atleidę. Jisai sako, aš turiu išdrifti. Spino nėra, kampo galėjo būti kiek daugiau, bet visumoj, manau, tikrai labai neblogai. Ir iš vis čia yra tiesiog antras kartas gyvenime, kada Vaidotas bando šert. Aišku, neskaičiuosim visų tų kartų, kiek jis buvo traukiamas iš griovio. Bet va, dabar prašau, žmogus atvažiavo į tam skirtą vietą ir mokinasi, kaip reikia tai daryti. Tai manau, šiandien pamoka baigta. Svarbiausia, kad padarėm progreso. Automobilis sveikas, Vaidotas sveikas. Jeigu norite matyti tesnį, būtinai paspaudžiam patinka, paliekam komentarą žemiau ir subscribinam kanalą. O dabar, ką, trumpas show-offas, ane? Laikykitės vyrai, po į gatvės atvažiuoja žvėris. Opelį. Ne, čia žinai, kad problemų yra su galinis varmu, aš nepratys, žinai, man šiaip staudinė kvatro, kai kažkaip kampa, žinai, momentum speed, jis toks biškių geresnis, žinai. Man bėmų, žinai.